Informacinė laida Čia ir dabar, gerų naujienų televizijos eteryje. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Viena didžiausių įmonių Panevėžyje Kalnapilio Tauro grupė imasi iniciatyvos bendradarbiauti su vietos savivalda ir ketina prisidėti prie Aukštaitijos sostinės gerbūvio kūrimo. Miesto vadovai sveikina tokią iniciatyvą ir sako, kad tai sektinas pavyzdys ir kitiems. Daugiau nei šimtmetį Panevėžyje veikianti alaus darykla Kalnapilis šiemet ne tik plečia savo veiklą, bet ir ketina efektyviau bendradarbiauti su miesto vadovais ir bendruomenė. Bendrovės generalinis direktorius sako, jog visa tai panevėžiečių gerovei. Daugiau bendravimo, daugiau noro kooperuoti, padėti įmonei galbūt ar nespręsti klausimus. Iš tikrųjų galbūt atsigrėžimas daugiau biznes, miestas ganėtinai daug praranda, jeigu nebendradarbiauja su įmonė. Mums taip atrodo. Tai Kalnapilis yra viena iš didžiausių miesto įmonių. Vienas iš mūsų pramonės perlų ir savo tiek prekės garsių, savo prekės ženklų, tiek pakankamai kaip mokesčių mokėtojas turbūt pats didžiausias yra mieste ir įdarbina tikrai nemažą būrį miesto žmonių, tai irgi yra miesto, reiškia, mokesčiai ir pagaliau miesto žmonių šeimos išlaikomas. Bendrovės vadovas Marijus Kirstukas sako, kad įmonė pasirengusi remti ne tik miesto sportininkus, bet ir vietos kultūrą. Tokiais įmonės norais džiaugiasi miesto vadovai. Meras vilėsi, jo Kalnapilis skirs dėmesio ir kitų aktualių problemų sprendimui bei bendravimui ir bendradarbiavimui su miesto bendruomenėmis. Tikrai norėtumėm, kad sportas atsigautų. Panevėžiui ypatingai žiūrint į Lietkabelį, taipogi futbolo labai gaila, kuris dabar yra tokioj nelabai kokioj būklėj Panevėžyje, tai matyt daugiau nėra, o miesto, o menas tai faktiškai tos pačios visi festivaliai, kur yra mieste. Ir parodos dovanojimas miestui, kad žmonės galėtų žiūrėti, matyti istoriją. Investuojami miestą tam, kad žmonėm būtų įdomu gyventi, patrauklų Panevėžyje, nes tikrai darbuotojų paskutiniu metu pradedam jausti stygį. Dėl to galvom, kad tikrai turim prisidėti ir prie miesto, kad žmonės neišvažiuotų. Su krepšinių klubu Kalnapilis ir jau nuo seniau tokius turi gerus kontaktus. Na dabar mes rodome iniciatyvą ir Kalnapilis, sakykime, atsiliepė ją paremti futbolą, atgimstantį Panevėžio futbolą. Kaip žinote, tiesiog dabar vėl nuo želmenėlių auginame nuo jaunimo tą miesto futbolo komandą. Tai taip miesto žmonės ir pajus, jie yra įsipareigoję paremti miesto dienas rudenį vykstančias, turbūt tokia pačia nuotaikingiausia miesto šventė, kur visi žmonės dažniausiai išeina bent po kartą į miesto centrą, vasaros projektai, susitikime penktadienį ir daug visokių kitokių. Čia tikrai mes, tai labai svarbu, nes tiem projektam pinigų labai trūksta ir meno kultūros žmonės, sporto žmonės, ten neišeina iš mano kabineto, tiesą sakant. Po susitikimo abu vadovai pabrėžė, jog renginių rėmimas tik bendradarbiavimo pradžia. Miesto meras įmonę žadėtą paramą vadina gyvybiškai svarbia, todėl primena, jog prie Panevėžyje vyksiančių renginių ar idėjų prisidėti gali ir kitos čia veikiančios pramonės įmonės. Daugiau kaip 400 kg šlakių birželio mėnesį paleisti iš Šventosios upės Zarasų rajone. Tai ne vienintelė žuvis, kurių populiacija siekiama didinti, vykdant projektą Žvejybos rojus. Aplinkos ministerija vykdo mėgėjiško žuklės projektą Žvejybos rojus, kuris apima Zarasų ir dalį Rokiškio rajonų. Siekiant sukurti tikrą rojų žvejams ne tik tvarkomos ežerų pakrantės, įrengiamos mėgėjiško žuklės vietos valčių prieplaukos, bet ir įžuvinamos upės ežerai. Viena tokių Šventoji, į kurią per birželio mėnesį dviem etapais įleisti 400 kg šlakių. Ir ežerai įžuvinami, sudaromos geresnės galimybės žmonėm praleisti laiką ir kad kažką tai jie sužvejotų tokį, kad būtų tikrai įspūdinga ir liktų malonus prisiminimai. Tai žuvinimas ir įžuvinami yra ežerai Sartai, Asavas, Antalieptės Marios, Luodis. Ir vat šitoj Šventosios upės atkarpoje yra leidžiami šlakiai. Šlakiai arba jūrinis upėtakis priklauso lašišinių žuvų šeimai, tai nykstanti verslinė žuvis. Kadaise Šventosios upėje šlakių populiacija buvo tikrai didelė, sako regioninio parko specialistas, todėl stengiamasi ją bent kiek padidinti. Buvo išleista 202 kg šlakių, jų vienetų skaičius 139, tai praktiškai kiekvieno žuvis kilogramas ir daugiau. Taip ir yra daroma, kad susidarytų sveika jų populiacija, kad tos didelės žuvis galėtų išneršti
ir susilaukti palikonių. Ateityje reik tikėtis, kad jų čia tik tai daugės. Žvejybos rojų priklausančios teritorijos vandens telkiniai įžuvinami ne tik šlakiais. Į upes ir ežerus jau išleista šamų, lydekų ir kitokių Lietuvos vandens telkiniuose gyvenančių žuvų rūšių. Įžuvinimo darbus atliekantys specialistai vylėsi, kad žvejai supras jų darbo svarbą ir bus sąmoningi. Draudimais kažkiek tai galima pasiekti, bet reikia apeliuoti į žmogaus sąmoningumą. Kad galų galia čia irgi projektai taip numatyta, kad čia, sakykime, kad konkrečiai ši čia, gaudant šlapis šitas upėtakius, kad žmogus pagavo ir paleistų. Nu kaip, jeigu tenais pagaus ir kiekvienas puls valgyti, nu tai rezultato nesulauksime miestelį. Taip tai žmonės turėtų įsisąmoninti, kad čia ne vien kartinis būtų dalykas, kad ateityje šitie visi dalykai irgi būtų. Sakykime, ar populiacija jų daugėtų ir kad ateityje atvažiavus tikrai, kad būtų rezultatas, nusifotografai jau paleido ir valiau. Jau rudenį birželio mėnesį paleisti šlakiai turėtų pradėti neršti. Tikimasi, kad jų populiacija atsigaus po 3-5 metų. Tai priklausys ir nuo žvejų mėgėjų pastangų ir noro, sako specialistai. Negalią turintiems jaunuoliams reperio koncertas. Atlikėjas ne tik surengė pasirodymą, bet ir papasakojo jaunuoliams apie repo muzikos subtilybes. Tokie pasirodymai – tai viena integravimosi į visuomenę priemonių neįgaliesiems. Laimingi veidai ir muzikos ritmu šėlstantis jaunuoliai, emocijos liejosi per kraštus, kai neįgalųjų jaunimą aplankė garsus Panevėžio reperis Dovaras Nevardauskis. Jaunuoliai ne tik kartojo repo judesius, lingavo pagal ritmą, bet ir dainininkui pabėrė krūvą klausimų. Pasak reperio, tokį publikai koncertuoti tenka pirmą kartą, tačiau įspūdžiai neišdildomi. Liaudis gal ne tiek mato tų renginių tokių ir šilčiau yra. Pats priimamas esu. Tiesiog ar nuvažiuoju kokiam kaimelį pakoncertuoti ar ne, vaikam gal ten būna mažiau tų visokių pramogų ir jie daug šilčiau priima negu ten didžiuosiuose miestuose, kur persotinta publika tikriausiai. Va. Čia labai šilta, gera. Kartu su reperiu jaunuolių dienos centrą atvyko ir vedėjus Tadas Metonis, kuris čia lankosi jau nebe pirmą kartą. Anot jo, kiekvieną kartą koncertuojant atlikėjo tikslas užvesti publiką, tačiau šie jaunuoliai jau nuo pat pirmų muzikos akordų pradeda šėlti, o taip pat didžiausias įvertinimas. Būna vakarų, kur nuvažiuoja pagroti ir ten būna superinė publika ir taip toliau. Bet čia kiek teko groti, nesvarbu, nesiseka groti ar kažkokią muziką nepataikė, bet jie visą laiką priema, visą laiką įsišiepia, visą laiką linksmi. Aišku, kitose renginiuose būna, kad žmonės nenuotikai, ten mažai išgėrė ir taip toliau. Kai kuriuose renginiuose žmonės išgėrė, taip šoka, tūsinasi, kaip va čia va jaunimas, ta prasme, tai čia yra kažkas pasakiška. Pasak jaunuolių dienos centro atstovės, įstaigos auklėtiniai kas kart sulaukia įvairių svečių ar patys vyksta į įvairius renginius. Tai anot jos padeda keisti visuomenės požiūrį į negalią turinčius žmonės. Įstaigai, sakykime, didelis pliusas, kad, nu, va, kad jaunimas gali, mes pasidžiaugti, kad jaunimas gali atsipalaiduoti, kad mes kažkaip einam į visuomenę, kad ir vieni, kiti, tai mes pas į visuomenę pas mus ateina ir kad, sakykime, visuomenė, kai ateina pas mus, kad laužami stereotipai, vis dėlto nereikia bijoti žmonių su negaliu. Jaunuolių dienos centro lankytojai su džiaugsmu kas kart laukia naujų svečių, kurie kartu praleistų dieną ir suteiktų kas kart naujų įspūdžių ir potyrių. Panevėžio rajono jaunieji dziudo sportininkai parsivežė medalius iš Gruzijoje vykusių varžybų. Panevėžio rajono vadovai ir treneriai sako, kad tai puikus pavyzdys, kaip savivaldybės inicijuotas bendradarbiavimas virsta gražia ir tvirta draugystė. Panevėžio rajono savivaldybė yra parengusi ir pasirašiusi ne vieną bendradarbiavimo sutartį su užsienio valstybėmis, tačiau savivaldybės meras teigia, jog bendradarbiavimas ne vien sutarties pasirašymas. Vienas iš pastarųjų tikro šalių bendradarbiavimo pavyzdžių antrą kartą į Gruziją vykę ir ten sėkmingai sporto varžybose dalyvavę rajono dziudo sportininkai. Delegacija buvo sudaryta iš 5 žmonių, aš kaip treneris ir 3 vaikai, ir vienas atstovas savivaldybės, o Domas Dragūnas tapo antras 46 kg iš naujaso didžiojo kaimo čia. O kiti du, va, tai iš Velžių, tai buvo Aleknavičius, Eitvidas penktas ir
kitas taip jau nepasisekė, tai Erikui Butkui. Jie imlus, gal šiek tiek tas kalbos barjeras, aišku, nes gruzinai irgi nėra labai vat, tokie užsienio kalbom imlus. Bet kadangi vaikai yra paprastai, nu, paprastesni, jie komunikabilūs, jiems yra paprasčiau ir be kalbos susikalbam. Džiaugiamės sugrįžusiais iš Gruzijos mūsų atstovais, kurie dalyvavo ten tarptautiniam turnyre ir vat, girdėjom, kad ir pasisekė pusiau, bet manau, kad netoks didelis reikalas yra parsivežti medalį ar tapti nugalėtojų, bet mūsų vaikam pabūti ir pamatyti tą mūsų Panevėžio rajono šalį partnerę, su kuria vyksta bendradarbiavimas, jiems visam gyvenimui liks atminti, kad jų galbūt pirma kelionė ir pirmas skrydis lėktuvu ir pabuvimas ir pabendravimas, kaip jie atsako, ir angliškai bendravom, tai vis tik tai yra na, tam tikras lavinimas ir man atrodo, kad jiems pasisekė. Šeštasis tarptautinis dziudo turnyras vyko Gruzijos Akmetos mieste, iš kurio kilė ne du olimpiniai čempionai. Panevėžio rajono meras mano, jog pirmosios tokios kelionės įspūdžiai vaikams turėtų išlikti ilgam. Tiesa, jaunieji sportininkai neslėpė, kad juos ypač vargino visur Gruzijoje lydėjęs 30 laipsnių karštis. Patiko maudytis labai negilioj upėj. Treniruotės sunkios buvo. Toliai tik į treniruotės reikėjo. Labai karšta buvo. Rajono meras Povilas Žagunis pripažįsta, jo kartai sportininkų dalyvavimą kai kuriuose varžybose riboja finansinės galimybės. Tačiau dziudo treneris Alvidas Savickas sako, jog tam, kad rajono sportininkai galėtų dalyvauti svarbiuose turnyruose, visuomet jų yra ieškoma. Neišimtis ir šį kartą. O sportininkams galimybė sudalyvauti užsienyje vykstančiose tarptautinėse varžybose žymiai didesnė patirtis nei vietinėse. Verta jas siūsti, kad tikrai įgyja naujų įgūdžių, naujų tų metodų visai su kitais kovodami ar sportuodami. Aišku, siunčiam įvairių sporto šakų atstovus, ne tik tais dziudo, bet ir orientacinio, ir turizmo. Ir tikrai vyksta ir gyrų kilnotai vyksta į čempionatus. Turnyrai tikrai aukšto čempionatai visi tikrai visada yra ir su apmokėjimu, kadangi nu, tokia yra svarbiausia. Nes mūsų ir tikslas yra, kuo daugiau varžybų, kuo aukštesnio lygio, tai ir mūsų sportininkų lygis irgi be abejo auga. Panevėžio rajonas valdybė labai šauniai šiuo klausimu dirba. Man problemas nėra kur nors išvažiuoti. Net džiaugiuosi, kad va, šiuo metu net va, iš Uliūno yra, kurie prieš du metus Zavarskas dalyvavo universiadoje, Kazanį tapo trečias, o dabar iš Uliūno kitas Deividas Tarulis važiuoja į Pietų Korėją ir Lietuvos rinktinės universiadą. Tai būtų labai malonu, kad kažkur tai būtų prizininkas. Yra ne viena bendradarbiavimo sutartis su užsienio valstybėmis ir yra viena iš jūsų Gruzija, tai va, antrą kartą mūsų sportininkai išvažiuoja į Gruziją. Kiti yra buvę ir orkestrų atstovai šiais metais išvažiavę, taip pat pagal bendradarbiavimo sutartis į Moldovą važiavo kažkada, į Gruziją važiavo mūsų Miežiškių ansamblis, taip kad kai kurie sako, tai formali ta bendradarbiavimo forma, bet ne visai formali yra tikra. Tikroviška tokia daugiau, kiek gali, galimybės leidžia. Visą šitą galėtumėm plačiau vystyti, bet yra tam tikros biudžeto eilutės, kuriuose yra numatyta tam tikra pinigų suma ir juos viršyti negalim. Planuojama, jog artimiausiu metu į Kroatijoje organizuojama pasaulio neįgaliųjų orientavimosi sporto čempionatą iš Panevėžio rajono vyks atstovas Evaldas Butrimas. Panevėžio vaikų bibliotekoje Žalioji pelėda okupacijos ir genocido diena paminėta netradiciškai. Vaikai bibliotekoje sutikti su lietuviška kasdienė duona ir pakviesti į gyvą istorijos pamoką. 1940-aisiais birželio 15-ąją Lietuvoje prasidėjo Sovietų Sąjungos kariuomenės vykdoma okupacija. Tragiškas ir skaudus lietuvių tautai metas. Tremtiniai bei jų artimieji šį laikotarpį prisimena su didžiuliu skausmu širdyje. Norėdami išskirtinai paminėti šią dieną, Lietuvos bibliotekų darbuotojai lankytojus pasitiko vaišindami duoną, kurios taip trūko tremtiniams ir kuriai lietuviai visuomet jautė ypatingą pagarbą. Žmonės, kurie grįžė į Lietuvą būtent pirmas dalykas, ką jie darimdavo, imdavo juodą duoną ir ją valgydavo ir verkdavo, nes jo tikrai jos neturėjo ten. Ir duona kaip simbolis, netgi kas pildavo žemę maišelį, Lietuvos kažkas dėdavo duonos kriaukšlį, nes tai simbolizuoja mūsų tą
paprastą, bet iš tikrųjų ir kartu didingą ir gražią Lietuvą. Tai yra kaip simbolis Lietuvos. Bibliotekoje Žalioji Pelėda stovyklavę vaikai sakė apie okupacijos ir genocido dieną žinantis nemažai ir suprantantis jos baisumą bei tremtinių išgyvenimus. Lietuvius trėmė į Sibirą už tai, kad jie labai gynė savo Lietuvą, savo ten, labai gyvinę savo gimtinę, ten tėvinę. Vaikai turi žinot, kas, kaip tenai buvo, anksčiau tenai, seniau, kaip pavyzdžiui mirė, kai kurie seneliai irgi mirė, ten tėvai papasakoja, kaip jie mirė ir taip toliau. Gal kokie seneliai močiutės papasakot istorijas turėtų anūkams ir daugiau. Tada gal kokios jie turi nuotraukas jas aptarti, aplankyti gal tas Sibiro vietas. Vaikams atsiminimų papasakoti atvykusi Janina Riaukienė iš Dzūkijos su šeima buvo ištremta 1946 metais. Tuomet Janinai te buvo ketveri. Labai daug žmonių mirė, kuriuos išmesdavo, o kada jau atvežė mus, tai barakai buvo pastatyti jau kitų kalinių. Ir mes tuose barakuose ir buvom, tai suguldyti visi vienodai. Ir bet kaip noriu pasakyti, kad labai žmonių daug mirė nuo bado. Nuo bado mirė, nuo šalčio, bo žiema buvo labai šalta. O mes buvom išrimti Svardlovsko srity prie Uralo kalnų. Tai va, o daugiausia buvo seneliai, motinos ir vaikai. O vyrų labai, aš net neatsimenu, ar vyrų buvo mūsų barakė ar ne. Ir kada mirdavo iš po nakties žmonės, tai močiutė vesdavo mus laukan ir visada sakydavo, nežiūrėkit į apačią, kelkit akutės, tai mus už rankų paėmus veda, nes ten numirė žmonės gulė. Istorijos mokytojas Viktoras Pociulis teigia, jog valstybės istorija vaikus domina, tačiau labai svarbu tinkamai ir suprantamai pateikti informaciją. O apie tokius svarbius įvykius kaip sovietinė okupacija turėtų žinoti kiekvienas Lietuvos pilietis. Iš dalies esam patys kalti, kad duodam per daug. Nemokam sudominti tiesiog vaikų, nes iš tikrųjų, kada pradedam šnekėti mes skaičiais, bet ką užmuša kaip žmogų, ką kalbėti apie vaiką, mes tiesiog turim juos sudominti ir parodyti, kaip yra, čia mūsų problemas yra, kad mes jiems nesugebam išaiškinti. Jiem vaikam būtent ta sausa informacija aišku, kad neįdomi, bet jeigu tu supažinini per asmenį, per žmogaus patirtį, per socialinius dalykus, tai jie tikrai domisi, tikrai vaikai yra imlus ir jie jautris yra, todėl reikia ir neperspaus, nes iš tikrųjų ta mūsų okupacinė istorija yra labai žiūri. Man tai atrodo reikia būtinai, kad žinau, nes visi dabar labai gerai mąsto, tik tai, kad viskas buvo gerai, nebuvo gerai, visą laiką buvo ne taip, kaip norėjosi. Va, o aš tą supratau jau tik tai, kada paaugliukė buvau. Jaunimas turi žinoti iš tikrųjų mūsų praeitį ir kodėl mes kaip tauta turim ir ko didžiuotis, bet turim ir juodų akimirkų ir jas reikia žinoti iš tikrųjų, kad istorija nesikartotų, nes jaunimas yra mūsų ateitis. Nes viskas nuo jų priklausys, kaip suformuosim juos kaip piliečius, tokią Lietuvą turėsim ateityje, o jei auganti Lietuva, viskas dedama viltis į juos. Sovietinės okupacijos metais Lietuva neteko kelių šimtų tūkstančių savo piliečių. Kasmet šią dieną mini vis mažiau gyvųjų, kuriems teko tai patirti, tačiau išgyvenusieji teigia, kad jokie filmai net kartos to, ką jie išgyveno. Daugiau kaip 20 Juozo Miltinio dramos teatro aktorių savo sveikinimus ir linkėjimus scenos primadonai Reginai Zdanavičiūtei jubiliejaus proga sudėjo į specialiai sukurtą video sveikinimą. Dėmesiu nustebinta aktorė sako, niekuomet nesigailėjusi savo pasirinkimo vaidinti. Garbioji, mieloji, puikioji, žavioji, šaunioji ponia Renė. Turtinga asmenybė, dvasinga, labai įdomi aktorė, jautrus žmogus. Jūsų plastika, dialogas su partneriu, netgi tai, kaip jūs klausėte nieko nekalbėdama ir buvo aišku, ką jūs tuo metu galvojate? Ir tai spektaklis iš spektaklio aš žiūrėdavau ir dabar aš iki detalių atsimenu tai. Norėtųsi palinkėti Renei irgi tos to
tolerancijos iš aplinkinių, iš kolegų, meilės, na ir žinoma, iš visuomenės prisiminimo ir pagarbos. Tai tik keletas ištraukų iš originalaus Juozo Miltinio dramos teatro aktorių sveikinimo jubiliejaus proga, skirto ilgametei to paties teatro aktoriai, lig šiol scenos ir gyvenimo aristokrate vadinamai Reginai Zdanavičiūtei. Mes pasitarėm su Stasiu Patrinaičiu ir kažkaip jis suabejojo, kad didelis būrys žmonių gali šiek tiek paveikti ar išgąsdinti, ar kokį stresą reiškia sukelti. Pagalvojom, kad jeigu kiekvienas pasakytų prisiminimą, kažkokį palinkėjimą, tiesiog tą savo ryšį su gerbiama aktore ir kad tai turėtų būti šilta ir kad tai būtų galima pasižiūrėti nebūtinai vienu metu, bet tiesiog toks, kad tai tiesiog būtų toks gilus, normalus pasveikinimas. Aktorė sakė nesigailinti, jog pasirinko vaidybos kelią, tačiau neslėpė, jog buvo ir sunkių akimirkų, ypač dirbant su legendiniu Juozu Miltiniu. Visko buvo. Labai, labai nemėgom Miltinio. Bet kai mylė, taip verkiau. Buvo širdžiai savo tėvą, artimiausią žmogų. Kažkaip persivertė visiškai kitaip žmogus. Juozo Miltinio teatro studiją aktorė pradėjo lankyti dar mokykloje. Teatro scenai ir kinui jie atidavė daugiau nei 60 metų. Visą tą laiką Regina Zdanavičiūtė buvo mylima ne tik žiūrovų, bet ir kolegų. Aktorių sveikinimuose labai pabrėžiamas gerbiamas Reginos Zdanavičiūtės toks žmogiškas jungiamasis vaidmuo, kad jos inteligencija, jos tolerantiškumas, jos šiluma, jos toks taktiškas pastebėjimas, mokėjimas, pastabas pasakyti taip, kad tos pastabos iš tikrųjų šiltai paveikia ir duoda rezultatą. Mokėjimas amortizuoti, sakysim, kažkokias konfliktinės situacijas. Manau, kad o be to tai buvo didelė aktorė, tai buvo didelis talentas ir tiesiog jinai paliko visiems įspūdį dar ir kaip kūrybinė asmenybė. Aš labai apsidžiaugiau, kad jie tiesiog tikrai akis jaunos, geranoriškos. Aišku, na, šiek tiek padėjavo, kad galbūt ne visus gali taip staiga prisiminti dalyvavusius renginyje, bet tikrai žmogus turėjo geras akimirkas, linksmas ir matosi, tai, kas vyko, ką Miltinio dramos teatras organizavo su šiais namais, tai jai buvo šventė. Na, šviesi diena. Aktorė Regina Zdanavičiūtė pagerbta ne tik kolegų sveikinimu. Juozo Miltinio palikimo studijų centre buvo rodomas apie ją sukurtas filmas bei atidaryta paroda Scenos ir gyvenimo aristokratė. Tiek šioje informacinėje laidoje čia ir dabar. Dėkoju žiūrėjusiems, neperjunkite kanalo. Laidos vedėja rengia.